velniškai keistas, sudėtinga ir paini istorija, o buvo taip, susitikome ten, kur užklysta kvailiai, ar tik smalsų žiopliai, sugriuvę žmonės, aistros bei ieškantys paaugliai. Ta gatvė buvo purvina ir visiškai raudona, prie blandus rūkėjo, pamačiau tavo kūno foną, mėgamajame užsidegė, taip pat visa raudona, jie įjungi gramofoną. O ta melodija ir ta istra, pinigais dengta, buvo man tokia neįprasta ir svetima, kaip nepažįstama kalba ar abstinentų lašas alkoholio. Kodėl tokia jauna mergaitė čia papuolė, kuri tik vakar vos telėlė, savo vaikišką ranką bučiavo mamai žandą, šiandieną ištarė atę ir lipo jį į laivą plaukinti į nežinę. Turėtum jaustis kaip liūdnas žmogeliukas molio, kur pagarba sau prapuolė. Liaudis sako matė, kaip dėdė pinigas ją iš pasalų užpuolė, ji net laikė, paslydo ir parpuolė. Nors mokykloje visi įplojo ir kartojo, ji tikra šaunuolė. Kur šiandieną, kur šiandieną, kur šiandieną ji puolė. Bet ji vis tarė. Leisk mano kūnui atvesti, tu žinai, man to negana. Jei mano širdį plakant girdėsi, tai tik penkios minutės manė. Marionetė, nors jo šypsana tik vakar pošė mokyklos vinietė. Išleistuvės berniukai, jie į viršų ją mėtė, klegėjo visi, kurie jie apspietė. Šiandienį žvaigždė, nors ir vietinio dydžio, palinkėkime jai laimingojo skrydžio. Nors laivas jos net nepakilo, bet tego jos aukštai, labai aukštai kilo. Leisk mano kūnui atvesti, said.